šiam turnyrui ruošiamės nuo vasaros pradžios, nu, atskirai, su porininku sportavom tik paskutinę savaitę kartu, su kuria dabar žaidžiam, nes šiaip iš atskirų porų esam. Tai prieš tai turėjom dar Estijai pasaulio čempionatą, kur turėjom gan gerų varžybų, su stipriom komandom. Tai toks ir pasiruošimas. Čia dabar bandysim iškovoti auksą. Varžybos sekėsi puikiai, laimėjom priešininkus. Tai, nu, šie priešininkai nebuvo labai stiprus. Iš tikrųjų, kartu žaidėm labai nedaug varžybų. Lietuvos studentų čempionatą ir vienas varžybas Rumunijoje. Ir dar buvom Estijoje taip pat studentų čempionate, bet kažkaip gan jaučiam vieną kitą, buvo labai smagu aikštelį ir viskas gerai atrodo. Aš tai taip pat galiu pritart Urtei, kad mes konkrečiai šitom varžybom nesiruošiam, yra visas vasaros sezonas, mes sportuojam, o kartu žaidžiam trečią turnyrą ir kuo tolyn, to viskas gerai. Kol kas atrodo viskas gerai, stengiamės žaisti taip, kaip mokam, tenka kovoti su nemenku karšiu, oras visai kitoks negu Lietuvoje. Tai ganėtinai sunku persiorientuoti prie tokio oro sąlygų, bet kol kas viskas gerai. Džiaugiamės, kad čia esam ir žaidžiam savo žaidimą. Aš tai labai džiaugiuosi, kad pas mus yra puikia komandinė atmosfera. Mes žaidžiam vieną už kitą, mums labai smagu ir jeigu pavyks tokią nuotaiką iki varžybų pabaigos išlaikyti, tai manau, kad mes čia tikrai galim daug nuveikti. Iš tikrųjų yra labai įvairių komandų, gal dauguma žmonių nėra matytų, todėl sunku spręsti, kokio pajėgumo komandos yra. Bet manau, kad universiteto lygis yra labai skirtingas įvairiose šalyse, tai dar sunku spręsti, kokią šią komandą susirinkti. Yra stipras dvi norvegių poros, Latvijos pajėgios, Lenkės visada žaidžia, o šiaip tai taip, kaip Urtė ir sakė, komandos labai įvairios, kai kurios atrodo, nu, draugiškai žaidžia tiesiog ir matos, kad norsime mėgėjiškai, bet yra ir kurie žmonės profesionaliai sportuoja, tai labai įvairiai.